Sveiki. Labą dieną. Prašau, užeikit. Darbe aš dirbu su vaikais iš tikrųjų, tai dažniausiai, tarkim, pas mane būna kažkas panašaus į tai. Ryškios spalvos, tai yra kostiumėlis, ar ne, su sijonu? Taip, sijonukas, bliuskutė. Čia yra darbiniai. Ką jūs rengėtės į darbą, ar ne? Kažkokios tai dar ir gražu tai, kad jūs vedate spalvų, dėl to, kad jūs esate šviesaus gyvė. Jeigu man reikia pasipuošti, tai tarkim, elegantiškai, man atrodo, kad, tarkim, kažkokiam priėmimui, vakarui kažkokiam išėjimui. Arba man labai patinka, tarkim, aš toksai žmogus, balta, juoda, labai mėgstu ryškumą, akcentai. Dabar labai madingas šitas audinys, vadinamasis houndstooth. Ir tikrai irgi gražus derinukas, manau, kad irgi darbą, ar ne, išsirengėtės? Jeigu reikia kažkur, jeigu kažkoks atvažiuoja svečias ar kažkas, aš šiek tiek pasitempus turiu nueiti darbą. Kadangi aš dirbu su vaikais, tai vaikai labai mėgsta, tarkim, kada auklėta ateina ryški. Supratau, atkreipti dėmesį, ar ne? Ar mėgstat papuošalus? Šiaip darbe aš jų nenaudoju. Gyvenime aš esu varna, kuri mėgsta blizgučius. Mėgstu blizgučius, mėgstu irgi, tarkim, juodą baltą, kad būtų, jeigu šviesus tai tamsu. Mėgstu seges. Tai visas tvarko, aš turiu tokio prikipti. Čia yra dažniausiai, jeigu einu šiek tiek susipuošus paltuku arba odinė striukytė. Čia yra prie paprastos elementarios striukės sportinės. O čia yra, jeigu aš tokį turiu raudoną paltuką elegantišką ir elegantišką matrisą, elegantišką rankinuką. O štai prašom. Vis dėlto yra skeletų spintoje, Sonata. Man atrodo, mes turim rimtai pasišnekėti dabar. Viskas yra labai puikus su jūsų drabužiais, aksesuarais, aš tikrai neturiu prie ko prikipti. Ir aš galvoju, bet kiekvienas žmogus turi kažką paslėpto spintoje. Gaila buvo, gaila. Padovanojo Anyta. Anyta, aš labai atsiprašau, bet... Va, galiu parodyti. Šitas gražus daiktas neparodytas, jis tikrai puikiai tiktų dabar prie grįžtančiai madą kailių ir šiek tiek kaubojiškos stiliaus tendencijų, tai galbūt prie languotų marškinių arba tiesiog lygaus rašto marškinių ir džinsų. Puikiai. Aš matau, kad iš spintoje jokių daugiau blogio praaiškų neturit, Sonata, ir šitos daiktus aš norėčiau išsinešti su savim ir išmesti. Ačiū labai, Sonata, malonu, komplimentai už puikų garderobą ir toliau taip. Sėkmės, visą gerą, iki. Išmeti rūbus dėl to, kad jau jie buvo pasenę.